įvykį sukūrė. Leonavičius leidžia Darių Šilinskį. Čia dviejų įdomių žaidėjų dvikova. Krepšininkai, kuriuos likimas metė po įvairius klubus. Na, kelis, dar viena nesėkminga šeimininko ataka. Ginevičius ieško atsidengusių savo komandos krepšininkų. O čia Kėdainių Nevėžio krepšininkams kelis pro varžovo kojas prasivaro pro visą aikštelę. Ir po to atlieka įspūdingą perdavimą. Šilinskis siūlo savo paslaugėlės. Dar kartą prarastas kamuolys iš šeimininkų barikados pusės. Kulevičius, jo metimas ir jis sulyg antrojo kėlinio pabaigos sirena. Šiauliečiai turi 5 taškų pranašumą. Matulis reikia atakuoti. Jo metimas iš toli ir jis yra taiklus. Stumdytis su varžovais po krepšiu. Teks gintis jau ir gynyboje, būnant žemesnių oponentų negu varžovai čia Matulis. Arčiau krepšio ir Metjusas. Antrojo kėlinio pabaigos metu galbūt buvo toksai įnirtingesnis kėdainiečių žaidimas. Gynyba grįžta svečiai iš Kėdainių. Barinovas po krepšiu, perdamas Petrukoniui ir Petrukonis. Kiti rezultatyvesni krepšininkai. Gintautas Matulis 7 taškai, Saulius Kulvietis 9, Petrukonis taip pat 7, 6 surinko